Prie starto linijos šiandien išsirikiavo net trys favoritai. Numeris antras, ketvirtas ir numeris penktas, kuris gi žirgų šiandieną nuskins laimėtojo laurus. Todėl skelbiu lenktynes pradėtas. Sveiki visi naujai prisijungę prie mūsų. Pažiūrėsim, kaip šiandien seksis mūsų dalyviams. Puikus startas. Šios dienos žirgas favoritas yra numeris šeštas. Kol kas aiškus lyderis numeris dvyliktas. Wow. Šalia devinto numerio bėga numeris pirmas. Ei, jūs tik tai pasižiūrėkite. Į priekį smarkiai įsiveržė numeris pirmas, aplenkęs numerius dvyliktą ir devintą. Nuostabi kova, nuostabi, nagi, jūs tik tai pasižiūrėkite. Pusė trasos, 500 metrų. Pirmieji bėga pirmas, dvyliktas ir šeštas. O na na, jo parasete mašete. Pirmin, pirmin. Ką mes matome, į priekį veržiasi numeris šeštas. Nusukti. Numeris dvyliktas lenkia numerį pirmą. 200 metrų iki finišo. Dar negalima daryti jokių išvadų. 100 metrų iki finišo. Kuris iš dalyvių kirs pirmas finišo liniją? Ogi tai numeris šeštas. Taigi pirmą vietą laimi numeris šeštas. Antra vieta atitenka numeriui devintam. Trečią vietą laimi numeris pirmas. Stulbinančiai gražus finišas, vaiginančios lenktynės. Žirgai vis dar dega lenktynių įkarščių, o jūs jau turbūt skaičiuojate savo laimėtus pinigus. Tapk laimėtoju, pirk biletą ir dalyvauk kitose varžybose.